Nu ką, labas vakaras. Kaip jau pastaruoju metu vyksta, labai prastai praėdam rungtynės, o paskui kažkiek taip iš geriau būna situacija. Sakau, nesam labai geroj situacijoje dėl to, kad atrodo, kad į kiekvieną dieną gaunam vis po naują žaidėją, reikia juos integruoti ir tikrai išaiškinti daug, ką jiem paprasčiausiai neįmanoma ir stengiamės duoti minimumum ir nu, tikrai, sakau, laikas spaudžia, norim gerinti žaidimą, bet bus labai sunku tas. Aišku, sakau, pasijautė geresnis žaidimas antroji pusėje, tai buvo viškai maloniau, bet šiaip tai labai daug darbo laukia. Treneri, pats minėjot, kad abi žaidimo pusės labai dažnai būna skirtingos. Kodėl taip yra? Nežinau, negaliu pasakyti. Irgi reikia suprasti galų galę ir kad tai yra pirmos rungtynės mūsų arenoj, galbūt žaidėjai irgi. Sakau, stengiasi, kad žaistų visi, galbūt išsimuša tai iš ritmo. Labai daug naujų žaidėjų yra, tai išmuša iš ritmo. Nu, yra daug logiškų pasiteisinimų, sakykim, bet labai jau daug nenoriu teisintis, sakau, buvo ir momentų, kur man nepatiko pirmoji pusė, ypač kur, nežinau, daugiau mažiau bandėm žaisti labai jau padriką krepšinį, visiškai nekontroliavom nei ritmo, nei kas mums sekasi, kas mums nesiseka, kiekvienas iki kaip naidavom žaisti ant blokų į low postą, kažkiek buvo geriau, bet labai greitai nuo to nueidavom ir paskui vėl nesisekdavo. Nu, bet sakau, žinau, kad žaidėjams yra labai sunku ir norėtųsi daugiau treniruočių, daugiau laiko, bet jau vat, sekančios rungtynės jau tikrai laukia pačio didžiausio rimtumo Lietuvos krepšinio lygoje. Apie tos pozityvius dalykus, 106 taškai, 31 rezultatyvus perdavimas, jo. Gero galima gerų žodžių pasakyti. Jo, iš tikrųjų tai antroji pusė ypač. Aišku, daug kas prasideda nuo gynybos ir gavom su mes labai lengvų taškų, tas kažkiek tai atsidarė ir metimai iš tritaškių ir pataikė, man atrodo, visus 7 tritaškius antroji pusėje. Ir iš kitos pusės tikrai gerai dalinomės kamulio ir sakykim, mūsų žaidėjai labai gerai ardė gynybą ir galbūt, aišku, kažkiek tai prisidėjo, kad pieno žvaigždės kažkiek tai biškai pavargo. Taip, kad čia ta rotacija išeina į naudą, bet, sakau, tiek Londone, tiek čia pradėjom rungtynės labai prastai ir aukštesniam lygiai, Eurolygoje, tai gali labai kainuoti. Mitičiui, tai buvo pirmos rungtynės, toks kojo apšilimas, kaip galima įvertinti? Nieko, nusakau, čia dabar vertinti tai irgi, nei jisai kažką supranta dar, nei ką, bet patys numeriai išnekau save, tikrai matosi, kad sukūrė labai daug gerų situacijų savo komandos draugą, matosi, kad yra kažkoks tai potencialas, taip ir kitų žaidėjų. Žaidėjom pasakiau, kad šita komanda sezono, kokį mes turėsim sezoną, aš galvoju, priklausys nuo to, kaip jie supras detalės, kaip jie supras kiekvieno kamulio svarbą, kiekvienos smulkmenų svarbą. Jeigu jie tai supras, turėtų būti visai ok. Bet, sakau, laukia ilgas darbas, tikrai, sakau, žaidėjai, kurie yra sistemoje keletą metų, jie jau mažas detalės padaro žymiai lengviau, o kitus reikės pratinti, kaip ir kiekvienais metais vis dėlto 7 nauji žaidėjai yra labai daug. Paulius Valinsko šiandien nebuvo, kokio rimtumo problemų ten yra? Neatrodo, kad labai rimta. Vakar jisai dar bandė treniruotis, tačiau antroji pusė treniruotės jau jam pradėjo stipriau skaudėti, tai nusprendėm nežaisti. Sakau, ar žaisiu Klaipėdą, nežinau, bet ne daktaras esu, manau, savaitės bėgi gal ir turėtų būti viskas normaliai. Stebėjot ir Martyną Varną, komandiravot į Pasvalį, kaip atrodė? Varnas gerai žaidė, man atrodo, buvo agresyvus, ko iš jo ir mes norėjom, ir esu įsitikinęs, kad treneris Grigas norės, ir, sakau, vaikinas tikrai su šviesia ateitim, jam tikrai pastaruoju metu biškai nesisekė su traumom, ir tikrai jau jisai išaugo tą NKL lygį ir jam reikia paprasčiausiai žaisti daug, ką ir tikiuosi jisai, kaip sakant, išsikovos iš trenerio Grygo tą pasitikėjimą. Tai ką noriu pasveikinti Žalgirį su pergale, su gana geru žaidimu antroji rungtynių pusėje.
Mes šiandien sugebėjom duoti kovą gal porą kelinių ir antroji pusėje kažkaip subirėjom. Nebeišlaikėm patys tą tempą, ką buvom primetę Žalgiriui. Bet galvoju, kad ateity mes darysim išvadas ir stengsimės taip nepraloš, kaip dabar pralošim. Tai va, tiek gal yra klausimų. Klausimų? Man atrodo, nėra. Ačiū labai. Vieną turi. Taip. Mes jo, mes stengiamės greitą žaidimą žaisti, tempą tą, paskui išėjo tokia situacija, kad biškis subirėjo organizaciją žaidimo ir Žalgiris pradėjo geriau pataikyti, negu pataikė, geriau gintis, negu gynėsi pradžioje, mes gal kai kurie mūsų pagrindiniai žaidėjai nuvargo ir mes jau negalėjom tokiam tempę žaisti polimą ir gynybą ir tai atsiliepė labai ir biškį pabirėjom tada jau ir žaidimas visas, ir nuotaikos, ir čia nekiek galas jau buvo daugiau nuotaikų galas. Žalgiris, kai veda su gera nuotaika, viskas einasi, mes jau su blogom nuotaikom nebegalim padaryti tą, ką padarydavom. Bet aš norėčiau pasakyti, kad mūsų komanda netokia, kokia dabar jūs matėt, mes galim žymiai geriau žaisti ir mes žaisim geriau. Mes parodėm, pademonstravom šiandien du kėlinius, ką galim. Šiandien, aišku, bandėm rotuoti visus 12 žaidėjų, davėm daugiau žaisti ir visiems, tai kad kalbiškai išsimušė pagrindiniai žaidėjai mūsų. Tai va, tai gal tiek.